Labas vakaras. Na, šiaip aš pritariu, kad mūsų laida yra ypatinga, bet įdomu išgirsti tavo versiją, kuo mes esame ypatingi. Jausmas, kad esi ypatingas ir žinai kažką, ko nežino visi kiti, yra varomoji sąmokslo teorijų jėga. O šiandien mes tokių sąmokslo teorijų pavarysim, kad nieko nelaukim ir žiūrim anonsą. Garinam actą, vaikom chemtreilus ir aiškinamės, kodėl nenukrentam nuo plokščios žemės. Aš liniuotę net pasiimiau per eliminatorių, matuoju horizontą. Nėra linkio. Ant gublio kaip gali jūra laikytis? Aiškiai įsivardinkime, mes netikime paranormaliais reiškiniais ir sąmokslo teorijomis, jų nepropaguojame ir nereklamuojame. Bet tie, kurie tiki tokiais dalykais, gyvena tarp mūsų. Aš susipažinau su tokiu Žilvinu, kuris gyvena praktiškai Lietuvos centre. Ir jisai tiki, kad mūsų žemė yra ne apvali, o plokščia. Taip pat sako, kad lėktuvai purškia chemtreilus ant žmonių ir visos žemės ir taip visus nuodija. Na, bet iš tiesų lėktuvai tikrai palieka kondensuotą garų pėdsaką, kad tik jisai greitai išsisklaido. Na ir žemė yra apvali ir tų vaiduoklių nėra. Kas ten? Kiek tu laiko actą garinai? Turbūt pakankamai. Na, mes akivaizdu žiūrime siužetą, o Tomui reikės užsidėti kompresą. Žmonės tiki visokiais keistais dalykais. Tik kiek iš jų ryštasi savo tikėjimą įprasminti garindami actą? Žilvinas Užkuraitis tiki, kad žemė plokščia, o už jos ribų tebe gyvena dinozaurai. Tiki, kad pučiant kriauklių dūdas išvaikomi vaiduokliai. Čia vat reikia pūsti kaip dūdą, taip žinai. Dar tiki, kad acto garinimas valo dangų nuo chemtreilų. Tai yra saugo žmonės ir žemė. O mes savo ruoštų nerekomenduojame to, ką pamatysite, daryti namuose. Iš erdvės sukoncentruoja saulės šviesą ir gaunasi temperatūra aukšta. Ir jeigu tu čia pastatai puodą, gali troškinį išsivirti, gali acto pripilti, žinai, ir garinsi actą, žinai. Supranti, nu. Ir tada jisai, tai mobilus daiktas. Jo, mobilus, patogu, jo. Čia rankina jisai, vat, ratai, šukuojasi jisai, žinai. Žilvinas iš palydovinės lėkštės ir priklijuojamos folijos konstruoja tvarų aparatą, su kuriuo acto garinimas bus dar patogesnis ir efektyvesnis. Nes saulėtą dieną nereikės naudoti virdulio, tad nereikės ir elektros, o actas tvariai garuos ir gelbės pasaulį nuo ligų. Kaip tas, kur ugnį nešė? Prometėjas. Už prometėjinsim dabar reikia pagauti saulės kampą. Į mane. Taip. Ir mes ką? Oho, jau rūksta iš karto. Tai. Matai, nepilnai užklijuota. Jūs dabar mane užtikot procese. Plėvelę atsisintėm. Dega, geras. Kas neša ugnį? Prometėja Žilvinas. Jo, tai va, tai dabar ten va yra lenta tokia, va, gal Tomai, paimkit. Čia aš padėsiu. Ir dabar jūs pats išbandykit su ta lenta. Pagauti tą tašką. Jau rūksta. Jo. Bet aparatas dar neveikia. Reikia jį mandrai aptraukti ir sukalibruoti. Tad šiandien dar naudosime virdulį. Viena giedra, bet chemtreilų danguje Žilvinas mato daug. O praskrendantys lėktuvai jų vis dar daugiau paleidžia. Čia debesis. Ne, čia chemtreilas. Negali būti gamtoje tokių nebūna. Tokių darinių. Plunksninių? Taisyklingų. Ne. Taisyklingas. Va. Būna dienos, kur tiesiog groteliam subraižyta, žinai, nu, nervas nebelaiko, žinai, išsineši pragarinį, žinai, jie taip aptirpsta. Problemų kelia ne tik chemtreilai. Oi ne, yra dar baisesnių dalykų. Pavyzdžiui, vaiduokliai. Gerai, kad Žilvinas turi specialias dūdas, kurios išvaiko ir juos. Dažnis, vat būtent šitų vat kriauklių, jisai valo erdvę nuo vaiduoklių, nuo šimėklų, nuo... Kiti sako, kur čia tie vaiduokliai? Bet jie lenda pa žmonės į protus. Išvaika juos. Geras, ne? Geriausia, va ta dabar taip imta ir tas spausk, jį nereiks parintis. Actą garinam ir vaiduoklius vaikom nuo kalvos, kuri supilta kasant kūdrą.
Bet ši kūdra irgi ypatingai stebuklinga, tik žilvinas. Joje supiltas vanduo iš 1008 šventų upių. Iš Indijos plaukiam stebuklingų plastikinių plaustų, pasirdami stebuklingų sniego kastuvu, tam, kad mūsų sielos būtų skaidrios. Jeigu žinai, kad čia yra daug šventų upių, tu praktiškai prakeliauji mentaliniu lygiu, nu, per jas visas. Per 1008. Jo, tai yra labai palanku, labai kaip siela. Šitame kūne, va Tomo kūne, siela plaukia dabar po visas upės iš karto. Tai va, dabar atgal plauksim. Žilvino kieme pilna visokių žemėlapių ir plakatų. Vyras tiki kiekvienu žodžiu, kas ant jų parašyta. Tad jūsų dėmesio plokščios žemės žemėlapis. Žmonės, kurie buvo mėnulį, matė žemę. Nebuvo. Jie, atrodo, jie nebuvo, niekas nebuvo. Nebuvo ir niekas negali pasakyti, kad mes buvom tikrai. Tai vat visos nuotraukos nėra online, niekas nefilmuoja. Yra NASA sukonstruotos. Va šitoj vat žemėje mes čia gyvenam. Čia tas baltas yra Antarktida. Taip. Ten, kur matėm Glisono žemėlapis, tai už Antarktidos yra kitos teritorijos, bet yra tų, kaip jie ten stalkeriai vadinasi, kur įsaugo su ginkluota apsauga, kad niekas ten nepraeitų, žodžiu. Tai žmonės dinozaurų prifilmavę, jau užėję už Antarktidos. Visokių ten bairių, nu... Dinozaurų prifilmavę? Taip. Čia internete matėt? Nu, mačiau internete, bet pakankamai tikinamai. Aš liniuotę net pasiimiau per eliminatorių, matuoju horizontą. Nėra linkio. Nu, nėra linkio. Žilvinas su žmona gyvena kaime netoli Kėdainių ir Lietuvos centro. Jis yra Gaudijos Vaišnavų religinės bendruomenės lyderis. Laisvoj šaly gyvenam. Tikėti visokiais keistais dalykais nedraudžiama. Tikėti iki išprotėjimo taip pat. Tai dabar visiškai atvirai, Tomai, kokį įspūdį paliko na, matytos apygos, tos garinimas. Žilvinas labai įsitikinęs tais dalykais, kurie tiki. Man visas tas garinimas atrodė toks labai būtinis, iš to paprasto virduliuko, bet didžiausiai įspūdį tai paliko įkvėptas atsto garas. Degina jisai gerklę, nemanau, kad čia į naudą tą daryti. Čia kaip kokia naminukė. O tu esi kad nors susidūrus su kokiais sąmokslo teoretikais.